Sveiki visi, su jumis sveikinusi aš Bartas ir šiandien mes žaidžiame NBA 2K16 mano karjerą. Ir jo, mes per tik ir baigėme dvi rungtynės žaidę, o šitame epizode žaisiu vienas rungtynės, nes padariau 12 minučių, tai mes žymiai ilgiau aikštelėje turėsim laiko būti. Tai vat, galėsim biškį geriau pažaisti, biškį patobulinau savo žmogų, kelis žaidimus pažaidžiau. Tai vat, nesakau, visų neapsimoka vis tiek filmuoti, nes čia būtų virš 1000 epizodų. Tiesiog geriau vat, kokį trečią kovą nufilmuosiu, arba kokią jau gerą komandą žaidžia, žinot, kur įdomu labai. Bet tokius va. Tai vat, laimėjom du kartus, jo, ir vieną kartą pralaimėjom, ir dabar vat, biškius dirbau tų pinigėlių, ir biškio jumpshooterį vienu pakėliau, ir atletą. Nes mums tikrai atleto reikėjo labai, nu, ir dar reikia, nes mes greičio neturim. To ir labai minusą dėl to turim, bet po biškį, kaip sakome, dar čia tik tai antri metai, kad tobulų žaidėjų tapti reikės daug metų treniruotis. Tai va, ir matot, čia naivat yra, bet matot, 3 žaidėm, vieną pralaimėjom, 2 laimėjom, prieš Toronto žaidėm, dabar žaisim prieš New York Knicks. Va čia rodo, kaip prieš Kavį dar žaisim, bet matot. Daug šitų komandų sakiausi, bet va, New York Knicks. Turėsim dabar pagaliau revanšą jų. Ir bandysim. Sports pregame show. Ir bandysim laimėti. Greetings NBA fans, welcome to 2K Sports. I'm your host Ernie Johnson and seated beside me Kenny the Jet Smith and the Diesel Shaquille O'Neal. And on tap tonight, it's the Cleveland Cavaliers going up against the New York Knicks. For New York, they're up over the 500 mark so far at 3-2 on the young season. A decent enough start and one they're hoping to improve on with a win in tonight's contest. Fellas, just like we were saying earlier, a lot of excitement has been built around this new season. So far, it has not disappointed. Your thoughts, Shaq, on things so far? Well, for the teams that are losing, it's been a disappointment. But for the teams that are winning, it's now about maintaining that consistency, see if you can make it to the playoffs, how far you can go in the playoffs, and hey, maybe you can win a championship. Well, to me, the league is just getting more and more athletic. All the off-season training and all the nutrition and things, guys are more athletic. I don't know if they're better. Ok, čia pakalbėjo apie žaidėjus tiesiog, komandas, visus kaip NBA finalus patekti ir viską. Ir kai visada mes pradėsim šitą. Ok. 15 galim. Ir crowd. Prasideda. Žaisim prie New York Knicks. Carmelo Anthony. Čia Porzingis turbūt. Jo startiniam Porzingis. Jisai naujokas. Va, Lebronas. Ką pradeda? Mes dar sandim 5, tai nemanau, kad bus. Šiemet gal sezonė ir jau būsim, nežinau. Bet kol kas mes neusitarnavę dar. Ok, ginam jį. Jisai outside ir inside. Ok, vyknės kontakto bijo. Mes jį ginėm jau kartą. Jisai blogus pasus daro, kaip ir mes. Ok, Lebronas žaidinėja. Žaidžiam pas juos namuose, tai mes galim juos biškį nuvilt. Ai, paskubėjo, nieko. Ok, aš va tokio Mike Cleveland'o pats turiu dar. Sakau, kada su facecam'u nufilmuoti, kaip užsidėjęs esu. O, šūdas. Pala, man reikėjo eik tu savo. Aš galvojau, man Carmelo nesrodė. O, nieko. Svarbiausia nesunervuot. Va taip, asistas gražus, vėl C raidė. But ko, kada Knicks tokia stipri komanda, jie praeitą sezoną, kai žaidė. Tai viena iš tragiškiausių komandų, neskaitin Laker. Nes Laker'am iš jis buvo, šikna. Žiūrėkite į mūsų lūpą. What the fuck? Ok. Lebronas taip žiūri, susikaupęs viską. Kyrie Irvingas geria. Ok, čia Lebronas, mums nereikia. Gerai, mums reikia labiau tritiškas skaitugį, nes iš pakašio jam bus sunkiau. Aha! Duodam Kyrie Irvingui, nes Kyrie Irvingas tikrai. 3 taškai! Ai. Bet kodėl mes nepatavėm tokių laisvų? Eik, savo pataikė. Per gynybą pataikė gerai, nu nieko. Prametėm dar čia nieko baisaus. Ai,
Gerai, mes taip galim prisirinkti savo. Irvingas, o, savam stiliui, savam. Tai su pliusu, jau gerai. Jau gerai žaidžiam, reboundą turim vieną ir vieną asistą. Man patinka, kas taškai, tai taškai ateis su laiku. Svarbiausia, juodą darbą atidir. Ok, čia. O, nepataiko. Žiūrėk, žiūrėk, aik tu savo. Nieks negali stabdyti Kairį Irvingo pakrepšiu. Arba bauduoja, ar viską. Ok, Lebroną pasadino. Šumpertą įleido. Gerai, nepataikė. Jis keista labai. Ha, ir suklydo. Gerai, gerai, mes grįžtame žaidimą. Gerai, Kairį Irvingas, tai gal žaidinė. Aš jam senelė, tada jam labai lengva. Irvingas, žiūrėkit, per žmonės visus. Lyg nieko jam nebūtų iš visko šiame mest. Juokas. Mes laisvi nepataikom, tas per kontaktą pataiko. Gerai. Davai, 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 davai. Ok. Mes padarėm viską gynyboje, ką galėjom. Tiesiog pataikėm. Galėjom biškai užblokuoti, bet... Nieko, nieko. Viskas gerai, va, žiūrėkit, senelė. Viskas, yra. Bum, trys taškai. Va, taip. Sakau, taškai ateisų laikus. Svarbiausia, juodą darbą atidirbu. Jaucas. Ok. Ant tų žodžių ir praleidom priešą. Pati kaip jis taip. Gerai, Kairi, aš tau vėl. Gerai, pastatyk man senelę. Kas čia per senelę? Gerai, duodu Irvingui. Jisai moka priešą. Žiūrėkit, pamėdė kaip priešą. Oi, tu sau. Gerai, aš žiūriu jį. Gerai, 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 neskubu, neskubu. Gerai, nepataiko. Gerai, kaip mes gerai dabar žai... Ok, tak man, tak man. Ok. Žiūrėkit, wow, N1. Ai, beveik, bet tai kaip mes gražiai dabar... Visai kitaip žaidžiam, jau kaip... Jis žaidė, žinot, į komandą. Būna prametama, aišku, visi prameta. Niekas, Michael Jordanas irgi kažkur iš 20 pataikyt, va 10 gal. Bet kai reikia pataikyti, dėl to jis ir tapo legendinis žaidėjas. Jis irgi taiklumą neturėjo, jis žiauriai gero. Va. Gerai. Vaik tu savo. Gerai. Žinom, kad mes apsigynėm. Neleidom jis galėjo mesti jau pirmus. Bet suprato, kad mes tikrai nusiteikė rimtai žaist. Savo minutės išnaudo. Eik tu savo, kai vaiką kokį jūs matėt? Pažiūrėkit. Eik tu savo. Eik tu savo, kai kietai atlygo. Tai baksta jį. Tai gerai, jis ne veltis, jisai yra kojų laužytojas. Nes jisai vienas iš pavojingiausių iš tų kamuolio varytojų yra. Laikytų, kitaip negalim sakyti. Jo apgint beveik praktiškai neįmam, reikia dviesi ir tai dar sunku. Žiūrėkit, Kairį Irvingas. Bau. Jau lygu. Kaip mes gerai atsižaidinėjom. Besų minus, jau gerai. Ai, ai, nesubėgioju, dar man reikia defenderį kelt, pamiršau. Viską reikia stabiliai kelt. Irvingas jau jaučia žaidimais, jisai jau jaučia žaidimą, viskas. 11 taškų jau. Ir visi iš midrange'o, eik savo. Ne, ne visi. Nėra kur mano žmogus. Tu namas. Gerai. Kairį Irvingą, žiūrėkit kaip jisai. Au.
Taip užblokavo. Šumpertas ryto, aik tu savo, kai mes šeriam juos. Šumpertas irgi geras metikas. Ei, mūsų žmogus labai jau įsijūtis, gal lyderis koks komandas. Bet nėra. Gerai, ginamės labai gerai. Spaudžiam juos. Gerai, kad jisai nemetė. Davai, pasirpyterį. Boom! Ai, galėjom pataikyti. Okay, viskas gerai. Pirmas kėlinys kol kas neblogai, dabar mes pasidėsim ant salelio biškį. Gerai, dabar, ai ne, mus laiko, oi, mes minučių gaunam, žiūrėkit. Kai 12 minučių, tai ir gali pažaisti normaliai, o vėliau gausim biškį, galėsim pamažinti jau. Kai jau tikrai laiko daug turėsim žaisti. Okay. Gerai, Lebronai, gera bauda, gera. Kodėl man jį žaidėjai tik ginti reikia, man klausimas. Šitasgi, J.R. Smithasgi žmonė atletiškesnis žymiai dėjimais, visko greičių. Nu, bet gerai, mes kamulį turim. Mes galim nuspręsti, ką su juo daryti. Bėjau, koks asistas. Mes kaip reikia varom, gerai. Kalinka melodija. Eik tu savo ir pataikė. Kaip Karmelo taip gerai žaidė, jis tikrovė, iš vis. Anksčiau buvo vienas iš pavojingiausių žaidėjų, kaip su Lebronu buvo lyginami. Bet tada kažkas jam pasikeitė ir... Oi, kokį dėjimą. Bet dabar kažkaip tai jis pasikeitęs, nu nežinau. Traumas, šiaip į traumą sustabdė, daug rungtynių buvo praleidęs dėl traumas ir dėl to ir netaikliai mėto pastaruoju metu. Aik, tu namas. Jūs matėt? Sulaužė mum kojas. Aik, tu savo! Tu savo, ir aš galvoju, tik tai nepasiek. Ir specialiai jisai tiek jau atsišoko. Gerai. Porzingį leidu. Gerai, nes būtų neįmama tokį patek. Smithas. Ai, iki galo. Gerai. Dar nieko baisau, šia tik antras kėlinys. Iš trečią neišeisim. Niekada neišeina. Antoni. Gerai, kad Lebroną turim Smalfordų gynėją. Nes Lebronas vienas iš geriausių Smalfordų gynėjų yra. Dar Durantas yra neblogas. Purzingis, matot jisai. Labai kažkoks kūdas, bet ir geras. Shoot down opponent's possession. Pabandom bišį kažką. Eik tu namas, nu tai kai mane užnėsia, kad tai... Pat kai duoda kamuolį, ne tam, kam turi duot. Eik tu namas, nu... Kai mane nėrna, kai va tai va nutinka. Tiesiog padaro specialiai tokį akivaizdų pasą, kai nori, žinot... Duotų kažkam pasą, va. Tai va. Mozgovas, kokį tu čia sunku metėjai, eik tu... Mums reikėtų šiaip Valančiūną pas save. Trys taškai, davai! Eik tu, nu kaip mes pramet? Eina namas, nu mes taip šudinai metom iš tritiškai, nes mūsų tritiškai 80 gal jau yra.
Bet B raidė metam, tai aš nenau, čia difficulty. Va. Eik tu namas, duodi visiems kamalį, reikia Lebronui duoti kamalį. Visi prameta, dabar jau užsidarė žaidimą, žinot, kai visi jūs daro, tai reikia Lebronui duoti. Tas gali užvest. Visgi, šitas gip playoffs finals. Jisai grinai vedė komandą, nes visi buvo traumuoti pagrindiniai žaidėjai. Jisai tas yra lyderis. Gerai, čia jau turim kliūt, pagaliau. Gerai, timeoutą paėmė. Gerai, pataikėm, 5 taškai. Ir mums reikia turnoverį susim, nes mes su turnoveriais labai minusą einam. Gerai, man Lebronas visi kalbasi. Mums reikia Kyrie Irving. Nes Kyrie Irvingas dabar yra jaučia žaidimo, mums reikia jo. Nes man žaidinėti irgi niekas yra. Ne mano pozicija, žino. Gerai, čia kalbasi. Per šikną drenkia. Oi, tas jie. Gerai, King, James, James King. James King, Love, Irving. Trejata. Ir šis ketvirtas dabar gali gautis galingas, jeigu visi išliksim dar tokie. Gerai, mes kaip visada dary žaidėjas. Ai, mes kaip pavaduojam šitą Kyrie Irvingą. Ai, tuli, ai, ir vėl tai, nu kodėl timeoutus taip dažnai įima? Man tai asmeniškai nubodus tie timeoutai, kad taip reikia žiūrėti, kaip jie kalba. Ir svarbiausia, žinot, neina prasuk šitą dalyką, o tai va. Vėliau tik tai eina, po kiek laiko atsidaro. Kalba, kalba, nein. Gerai, Kermel ant, aikti savo Lebronai, darai blogai biški. Davai, gi greičiau. Eik, tai ir vėl atsistojam. Jis mūsų video per naują paleido. Okei, okay, mes išžydinėjom. Okei, okay, kodėl mes Lebronui da... Oba. Iki galo. Aiškiai, nepataikysim. Nes mūsų žmogus negali pataikyti niekada iš pakašį, nes aš nežinau. Blokavo. Bet tai kai mes nepataikom iš pakašio taip lengvai. Tai kas, kad Porzingis buvo. Nes ant atakos buvom, kai jisai nepatogio gynybiniai pozicijai buvo. Tokius metimų. Nu eik tu Lebronai, nu tai eik tu ži. Eik tu mamas, vos turn... Eik tu kokį pasą padarėm. Aš gavau turnover, nes bijau, kad peržingsim vidurinę liniją. Keturi asistai, mes asistais gerai žaidžiam, tai man patinka. Gerai, Karmėlo. Karmėlo dabar tikrai įsijautęs. Mums reikia jį uždaryti kažkaip tai. Neįmanoma. Kad jisai tai mėtytų. Nes Knyksai, aš tikrai mėžiau, jie iš vis nieko nepataiko niekada. Kaip jie gali dabar taip žaisti? Nu, matai, nebent kompas. Aik tu namas, nu. Viskas, aš viskas. Oficialiai sakau, pasus darysiu tik Lebronui. Kol aš playmaker'o, ne... Aik tu namas, nu... Neturiu žodžių, žinokit. Iš vis, visi šudinai žaidžiam. Neduosiu aš to pas, aš va, jam geriau. Po ką aš nei vienam neduosiu, nes nemoka nei vienas. Lebronas, kokį sunkių metimą, irgi nepataiko, aaa. Būtų pataikęs, būčiau kakavojęs. Oba! Ai, nenustoji. O, J.R. Smith'as laisvas. Gerai, B raidė. B raidė. Gerai, pradedam vėl grįžti žaidimo tempą. Po biškį. Kas čia dainas pas Knyksus. Wow, va taip. Go home. Savo. Eik tu savo, Smithai, really. Na bent jau dabar ne mes turnau ir padavėm, nes jis da mes padarydavom.
Gerai, Karmelo prameta. Ok, mums reikėtų biškį senelės. Kevin Love, kaip tu čia? Duok man, aš jam. O, J.R. Smith laisva. Ai, savo. Prametam. Ai, matote, tai čia reiškia visi mes prametam kartais nuo karto. Gerai. Karmelo. Ok, mums reikia savo žmogui. Rimtai. Aš ten nemygau blokuoti. Aš net nemygau blokuoti. Vota. Kol kas labai keista, labai keista. Nežinau, aš ten nemygau blokuoti ir jisai subaudavo. Ok. Ok, trečias kin... O, išleidomas. Kas čia toks? Ok, apsimesim, kad mes žinom, kaip jį gins. 17 numeris. Nežinau, aš iš tikrųjų nežinau šitą žaidėją. Kas čia per žaidėjas, bet... Bet kažkodėl mum jį dabar be sustojimo rodo. Ok, baigės. Ok, dabar... Ai, gerai, baigės mes gėlį, nes kažkai mes gėlį, gram. Ok. Šiam 2, šiam 5, kol kas matau, be manęs jie irgi nesigauna kol kas jam nieko. What? Kas čia buvo? Aš galvojau, man jau paduos kamalį. Eik tu savo, tai tokį gerą derinį, aš nežinodamas jau nuspėjau, ką man reikės maždaug daryti. Ir taip kietai buvom padarę viską. Gerai, Karmelo mes jau čia reikėjo spėti net. O šudas, ką aš jam daviau. A, yra! Eik! Nesąmonė žaidimas! Čia tikrai netikroviškai sukurta. Aš net nežinau. Kaip taip įmanoma mane? Dabar jie nepataikom. O, pagaliau. Tritaškį pataikom. A tai vien nepataikom ir nepataikom šios tritaškus. Man net nemalonu pasidarė. Laisvas mum. Gerai. Gerai. Karmelo Lebronas nesustabdys, kai matom. Kažkas Lebronui jau nutiko. Jūs ne trauma, negavo. Gerai, žiūrėkit, ką ir įvringas kaip... Lebronui duodam, ohoho, ne tas minusą. Žino, o, ką ir įvringas, greitai tritiškai. Irgi nepataiko, ok. Ok, bent ne ant mūsų vienų treneris piks dėl tritiškų pataikymo. Neįmanoma. Mes tokių gyvenime nepataikom, o jisai, kaip matėt, net nėra tritaškininkas pagal jo overallą, bet jisai pataikys. Irgi keista labai. Ok, kas čia toks? Kas čia toks iš vis? Šitas tai dabar aptusi žaidžia, žinau. O su baudavo kas toks, nežinau. Ne. Ok, baudas. Bent jau su mes baudas. Ok, viskas, dabar ketvirtam kilnį išeisim, žiūrėsim. O, jau nebeišėjom? O, jau baigiam? Ok. Laimėjom, laimėjom reiškia. Ok, o, vienu tašku, kas čia laimėjo, kas čia pataikė klač... Kas čia pataikė tokį metimą lemiamą, jeigu pataikė? Gerai, mūsų fair. Ok, a, su minusu, tai... Žiūrėjom, kas čia bus. Jerry Smitha. LeBronas reiškia avariją pas mus.
Žiūrim, kas yra MVP šito. Jordan, player of the game. Kyrie Irving, aš žinau, kad jo žaidimas buvo. Kiek jisai suvarė? Tram 11, eik tu savo, monstriškas žaidimas. Žiauru kaip barė. Ok, mes žaidėm per vidurį. Nei gerai, nei labai jau blogai. Gerai čia jau. Mes, va, 8 taškus per 16 minučių, kai jie kiam 6 žaidė. Ir mūsų minus dubliam. Mes 3 taškus prametėm labai, 3-7. Vienas blokas, 3 turnoveriai. Lebronas, kiek turnoveriai, 2, 10 mašys. Eik, tu sakė, kiek suvarė. Bet, žiūrėkai, Lebrono daro baisesnis taiklumas. Eina, savo, nu gerai. Visiek, žaidimas kaip žaidimas, gerai, sužaidėm viską, man tikrai patiko. Svarbu laimėjom, kaip sakoma. Ar ten asmeniniai kol kas nelabai rūpi, svarbu, kad į playoffs patektume. O jeigu playoffs pateksim, va tada jau va prasidės kitas žaidimas visai. Tai va. Ok, dabar įdomu. Dabar mes padarėm connection su 10 žmonių, aš įsirinkau pas asmeniškai tiems, kuriais noriu. Labiau tik Klay Thompsonas, man atrodo, jo. Tenai Kyrie Irvingas, man atrodo, ne, Kevin Love, šitie visi žaidėjai. Tai va, pala, mūsų patavulėje 3. 3 point, B su plus, wow! Ok, mes jau dar geriau metam 30, aišku, nepataikom, bet... Bet jau geriau metam. Man tai patinka. Ir va, bam. Ok, pataikėm. Ir dabar aš iškart norėčiau inside patobulinti, nes mum po krepšių biškį sunku yra pataikyti, tai va. Drive lay bus dabar 56. Ir overallas 77. Jau neblogai, kaip galėčiau pasakyti. Dar badžių negaunam. Kodėl mes badžių negaunam? Labai keista. NBA animation, čia nieko. Ok, dabar žiūrim čia na, ką galim. Dabar, ai, mes iškart žaidžiam Raptoris. Tai ok, šitas žaidimas spėjau nefilmuosiu, o filmuosiu, kai žaisim prieš Indiana Pacers. Čia viena iš stipresnių komandų bus, nes čia visas silpnas komandas. Toronto irgi nėra labai įdomi tenai. Tai vat, su jumis buvau aš Bartas, jeigu jums patiko videos, dalinkitės su draugais, komentuokite, prenumeruokite ir viską darykite vienu kartu. Tai va, dėkui uždėmesi ir sakau visiems iki.